камерой скуру, а нихуя не потинка. Ну, здорово. Я решил ту куру спорта, я да и кище. Балик, нахуй. Кур спортивненькой, там тебе стыри не будет. Не, я говорю, а ты сказать, виршила, как бы будто виршила дею спорта и... Ай, нахуй, решила спорта, я да диджался. Кай еще, он просто... Не, палау, пашнякам. Эй, джумбра. Ты каш, кура, при гейджушной гет, не норю, он помойный, с куру, из пожертвий, и цитрона. А курел тогда виршила, давя малку того авторитету, того смогу? Kokiam čia davė? Tam kažkokiam, kur ten mačiau labai gerai sutarį su jo. Su kuo aš čia sutariu gerai? Pas kurį organizacijoje kovoja? Čia kuriam Modestui ar Ernestui? Ar Rudeliui? O tai prie ko Rudas ir organizacija jo? A, tai vadinasi, nežinai detalių. Kokį kartą papasakosiu. Vadinasi, žinau, kad ten jūsų kažkoks korišai. Bet aš galvoju, Rudas geriau nei viršylo, žinau, blėt, nes nu blėt. Pažiūrėk, tai gaidį sėdi, končinas, kažkoks kūro sporto gėda. Žartva kažkoks kūro. Kūbarasda, blėt. Nekam apie kovą, girdė. Blėt, čiūrpikas kažkoks kūro. A, girdė, aš jam turiu klausimą tokį. O tai naku tą naglį užblokavai. Ką? Pakartok, balbonė, ką tu pasakai. Naku tą naglį užblokavai, sakau, ryžas tų kūro. O tai ką man su juos nekėt? Nešvepluok, čiulpikė, kurva, ta dybį įsitraukna. Čiulpikas, kurva, na, tu smirda tau iš burnos, eik iš čia gėdą, sakau. Gerai, palauk, ne apie tai šnekam. Ką tu čia klausai, tau pakalbėjau, kaziolas. Ne apie tai šnekam, einam prie detalių. Aš arba nesupranti, nes aš laivą pakūręs, vaflį. Eik, na, kui, invalidė, poku, man du tavo laivo gaidytų, blė, sporto gėdą. Tu matė, kaip tu atrodai, kurva, matė, kaip boksuojasi ryžas. Už tave geriau tikrai, nes tu babu. Aš užsimerkęs, bybiu tave. Statom pinigus. Manai laimėtum, tai moksi prieš į boksą. Čiulptum tu bybį, na. Čiulptum tu man bybį, mano draugam dar čiulptum bybį ir dar kurvo, nežinau, kai kečiam visiem. Eik, durnelis. Man atrodo, čia kova turi būti, nes tu dirbšiu. Jo, turi būti, aš irgi galvoju, kad turiu aš jį, blėt, apšertą gaidį ringę, blėt. Tai aišku sugebė tik tai siūlyti. Kurva gaidytų, blėt, peiskį šią sakau, ryžas man zapanos nekėtų. Duhas, duhas, kurva, tu duhas iš tave, tu kurva iš gyvenimo, duhas gandonė, tu žinai žodį balvonas ir duhas, kaip tave mokyklo visą savo. Žiūrėti moko, kokie tema atėjai, nori apšnekėti dėl kurvo, taip? Gerai, davai, jo, kalbam. Bet nusipraskit mane, aš tai sportininkas, ne, klausyk, aš tai sportininkas. Turi vaikai, blėt, žinai. Tu sportininkas. O tas, iš kur tas atsirado kūrvai? Pažiūrėk, tu įveiktų, nachu, mane džet, net nachu. O tai kaip pasiranda sportininkai? Sportininkai neteina man mūliu ir nepranta sportą. Kaip įkari? Aš tavęs paklausiu, karočiai. O tu esi matę šokėją, blėt, influencerį, sportininką, dainininką, nachu. Blėt, kas dar čiulpikas jisai? Man atrodo, čiulpikas geriausia. Vaflį, nachu, tu ateičiu. Vaflį, kūrvai, kas yra? Kas yra? Bet tu gali būt geras visur. Jeigu tu įdedi energijos, aš galiu dabar spoksuoti dainavimą ir būt dainininkas. Ar tu nesutinkis tom, ar tu galvoji, kad negali būti, ko nori? Žodžiu, davai, išnekam apie reikalus, tai kol tas gaidys susičiau per viską. Tai išnekėk žartvą, kurva. Žartvą, kurva. Jo, nebeškėk. Tu net neturi, ką pasakyti ir palauk, kiek žmonių. Žiūrėk, trys tuko žmonių žiūri ir žiūri į tave kaip į gaidį, blėt. Ne kaip į kažką, žiūri į tave kaip į gaidį, nes tu esi sporto gėda. Tau kažkoks sportininkas parašo komentarą ir tu jų užblokuoji. Taigi tas naglis tavo apmyštų, tas keuterį avinė tų kūrų. Gerai, dusk nachu ir išnekėk, ką tau reikia, vaflį tu, blėt. Vaflį tu, blėt, kūrų įktų, ne? Ja, davai, sveikia, rimtai, žiūrėkia. Žiūrtumas, nu, jis pys. Patopom, bet tu laiką apie reikia. Davai, išteka, mums sakyk. Tai moka, kokiom teisyklėm tu nori kovoti, kad kokia liepa...